Šiandienos mokomasis filmas Nesėdėkit papuošalų sportuodami atšauktas. Vietojo žiūrėsim filmą, kuris sukėlė mano aistrą rodyti žiūrėtus filmus kitiems. Teisingai, 67-ųjų klasikinis daktaras Dolitlis, kuris atsako į klausimą, kas būtų, jei senyvas nevedęs daktaras nuspręstų gydyti gyvūnus. Jo trukmė 152 minutės. Laikas bėgti dabar. Jis tikrina tą markliui akis visą amžinybę. Čia morka, kvaiša! Ar negaila, kad tu ruoni? Tas bičas laižosi su žuvim! Kartą pabučiavau lemputės lizdą ir pabudau sraigtasparnį. Tai prasčiausias Antonio Niulio vaidmuo. Po 152 minučių. Tas filmas toks prastas, kad smirdi. Tai ne filmas, o Bartas. Tu dvoki? Nedvokiu. Jūs užuodžiat senus narglius savo nosyse. Jūs reikia iškrapštyti. Tai vadinama higiena. Jei galiu prisidėti prie pajuokų, Lizo Simpson kvapas irgi riečia nosį. Ką? Aš nedvokiu. Mergaitės nedvokia. Atleisk, mergit, bet tu dvoki. Smirconai, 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 smirconai. Vaikai tokie žiaurūs. Smirconas, smirconas. Tada jie pavadino mane Smirconu. Mano pavardė ne tokia. Kas nutiko? Mūsų šeima buvo atstumta dėl daug dalykų, bet niekad dėl higienos. Retai dėl higienos. Niekad dėl mano higienos. Regis žinau, iš kur tas kvapas. Pelėsiai. Baisiau už senelio apkabinimą vasarą. Maniau, smirdantis drabužiai dirbančių motinų bėda. Šie visi pinigai, kuriuos radau Homerio kelnių kišenėse per daug metų. Taupiau, kad nusipirčiau prieskonių lentyną. Nereikėtų nuomotis. Bet teks skirti šios pinigus naujai skalbyklei. Mes negalim būti smirconai. O, smirconai. Ei, kai grįšiu, nebereikės vilkėti drabužių iš palėpės. Rūkyta mėsa. Trauki, storulį. Aš rašau SMS-ą. Išpyliau šlapimo stiklainį. Atsargiai, smirconai. Barbekiu pakeliai, šalia kelio viskas skaniau. Paragauk, nuraus stogą tavo burnai. Apsvilus ir sultinga, kaip šėtono rauglys. Grotelių žymės kaip medaus korys. Štai kodėl vadinu jį aviliu. Simpsonai. Šiandienos mokomasis filmas Nesėdėkit papuošalų sportuodami atšauktas. Vietojo žiūrėsim filmą, kuris sukėlė mano aistrą rodyti žiūrėtus filmus kitiems.
Teisingai, 67-ųjų klasikinis daktaras Dolitlis, kuris atsako į klausimą, kas būtų, jei senyvas nevedęs daktaras nuspręstų gydyti gyvūnus. Jo trukmė 152 minutės. Laikas bėgti dabar. Jis tikrina tą marklių akis visą amžinybę. Čia morka, kvaiša! Ar negaila, kad tu ruoni? Tas bičas laižosi su žuvim! Kartą pabučiavau lemputės lizdą ir pabudau sraigtasparnį. Tai prasčiausias Antonio Niulio vaidmuo. Po 152 minučių. Tas filmas toks prastas, kad smirdi. Tai ne filmas, o Bartas. Tu dvoki? Nedvokiu. Jūs užuodžiate savo nosyse. Jūs reikia iškrapštyti. Tai vadinama higiena. Jei galiu prisidėti prie pajuokų, Lizo Simpson kvapas irgi riečia nosį. Ką? Aš nedvokiu. Mergaitės nedvokia. Atleisk, mergit, bet tu dvoki. Smirconai, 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 smirconai. Vaikai tokie žiaurūs. Smirconas, smirconas. Tada jie pavadino mane Smirconu. Mano pavardė ne tokia. Kas nutiko? Mūsų šeima buvo atstumta dėl daug dalykų, bet niekad dėl higienos. Retai dėl higienos. Niekad dėl mano higienos. Regis žinau, iš kur tas kvapas. Pelėsiai. Baisiau už senelio apkabinimą vasarą. Maniau, smirdantis drabužiai dirbančių motinų bėda. Šie visi pinigai, kuriuos radau Homerio kelnių kišenėse per daug metų. Taupiau, kad nusipirčiau prieskonių lentyną. Nereikėtų nuomotis. Bet teks skirti šios pinigus naujais skalbykliai. Mes negalim būti smirconai.